savita, įdomi, įvairi ir dar naudinga. Pirmiausia, tai galimybė pažinti, žinoma, ir galimybė įgyti kitokios patirties. Tai galimybė pamatyti naujas vietas, kitus žmonės, patirti naujų įspūdžių. Taigi, jeigu turite galimybę keliauti, nedvajodami tai padarykite, tikrai nesigailėsite. Šiandien atvykome į Visaginą ir nuo čia tęsime pernai pradėtą kelionę aplink Lietuvą. Kaip žinome, Visaginas yra miestas Lietuvos šiaurės rytuose, Utenos apskrityje, maždaug 40 km į šiaurės rytus nuo Ignalinos. Taip, šiandien yra birželio 28 diena ir atvykome į Visaginą. Tai yra, tęsėme kelionę aplink Lietuvą ir aplink Lietuvą pasienio, nuo Baltijos jūros iki Baltijos jūros. Na ir taip jau susiklostė, kad pernai pradėjome įgyvendinti tokią idėją ir iki rudens mums pavyko apvažiuoti nuo Baltijos jūros, nuo Šventosios pasienių link Visagino. Ir Visagine ši kelionė trumpam buvo sustabdyta, na ir šiais metais vėlgi prasideda, taip sakant, prasidėjo sezonas, vasara ir nutarėme šitą kelionę pratęsti ir šiandien vyksime nuo Visagino link Švenčionių ir po to tikimės taip pat rytoj dar vieną maršrutą įveikti. Na ir be abejo tikimės pamatyti, kaip visada, daug įdomių, netikėtų dalykų, na ir kaipgi atrodo ir kuo gyvena Lietuvos pasienio rajonai, vietovės ir panašiai. Na ir kaip jau minėjome, šiuo metu esame Visagine, nuo čia ir pradėsime kelionę. Visaginas yra šiaurės rytų Lietuvos miestas, toksai savotiškas, įdomus miestas. Pirmiausia dėl to, kad netoli jo buvo ir yra Ignalinos atominė elektrinė, kuri šiuo metu žinoma neveikia. Na ir šiuo metu mes esame prie vadinamojo Visagino ežero, būtent čia yra įdomus paplūdimys, graži šilta diena, tikrai taip pat gausų žmonių nuo pat ryto, na ir šiek tiek pabuvoję Visagine, vyksime numatytų maršrutų, na ir tikimės, kad iki vakaro suspėsime tikrai daug pamatyti ir daug sužinoti. Važiuojame toliau. Na, reikia pasakyti, kad apie Visaginą yra įdomus video reportažas padarytas pernai. Na, o mes važiuojame siaurais keliais, kartais net miško keliukais iki Gaidės kaimo. Na, štai pagaliau įvažiuojame į šį kaimą. Buvo tikrai sudėtinga jį pasiekti. Na ir Gaidė yra kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, tik 4 km į pietus nuo Ignalinos atominės elektrinės ir 8 km į šiaurės rytus nuo Rimšės, šiaurės rytinėme Gaidės ežero krante. Įdomu ir tai, kad šiuose apylinkėse ir kaimo apylinkėse, žinoma, yra daug pelkių, tai yra pelkėtos vietos. Einame apžiūrėti bažnyčios, tai yra Gaidės nukryžiuotojo Jėzaus bažnyčia. Na ir bažnyčia yra tik 3 km į vakarus nuo Lietuvos ir Baltarusijos valstybinės sienos. Pamaldos, kaip žinome, čia laikomas lietuviškai ir taip pat lenkų kalba. Bažnyčia yra stačiakampio plano, vienabokštė su bokšteliu. Šventoriuje, kaip matome, yra kapinės. Kaimas minimas jau 1514 metais, kai Žygimantas Senasis Gaidės dvarą padovanojo Drūkšių parapijai. Pirmoji bažnyčia pastatyta 1712 metais.
nedidelį miestelį, būtent Rimšę. Rimšė yra miestelis Ignalinos rajono savivaldybėje, maždaug 8 km į rytus nuo Tūkstančio. Tai gana sena vietovė, raštuose paminėta 1514 metais, kai minimas Rimšės dvaras, kuris priklausė goštautams. 19 amžiuje miestelis vadinosi Janavo, vėliau prigijo Rimšės vardas. Ir 20 amžiaus tarpukariu Rimšę okupavo Lenkai. Šalia miestelio yra Ilgių ežeras, o šiek tiek piečiau ežeras vardu Alksnas. Einame žiūrėti bažnyčias tradiciškai. Tai yra Rimšės švenčiausios trejybės bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje. Ir bažnyčia yra Ilgių ežero pietinėme krante. Bažnyčia buvo pastatyta 1747 metais, o vėliau nauja medinė bažnyčia buvo pastatyta senosios bažnyčios vietoje 1803 metais. Bažnyčia tradiciškai yra kryžminio plano, vienabokštė su trisienė apsidė, o šventoriaus tvara yra iš akmenų mūro. Kaip jau minėjome, miestelis yra prie Ilgių ežero. Ežeras yra miestelio šiaurinėme pakraštyje. Į jo ilgis šiaurės vakarų pietryčių kryptimi yra kiek daugiau negu 2 km, plotis iki 0,7 km, altitudė 146 metrai. Ežero gylis iki 14 metrų, o kranto linija iš tiesų yra labai vingiuota ir jos ilgis yra apie 7 km. Taip pat aplankome paminklą savanoriams, žuvusiems už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Pravažiuojame taip pat nedidelį Prūčių kaimą. Prūčiai yra kaimas taip pat Ignalinos rajono savivaldybėje, 8 km į pietryčius nuo Rimšės, visiškai šalia Baltarusijos sienos ant Prūto ežero kranto. Artėjame dar prie vieno kaimo, būtent tai yra Meikštai, Meikštų kaimas. Meikštai taip pat yra kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, nedidelis kaimas, tik 13 km į pietus nuo Rimšės ir taip pat pasienyje su Baltarusija. Manoma, kad Meikštai dvarininkinis vietovardis kilęs nuo vietos dvarininko Meištovičiaus pavardės, kuris pastatė į neogotikinę pilį panašius rūmus. Dvaras minimas jau 18 amžiuje. Dvaro ansamblyje iki mūsų laikų išliko net 13 įdomios stilistikos pastatų arba architektūriškai vertingų jų liekanų. 2001 metais apleistame Meikštų dvaro pastate buvo įkurtas didžiausias priklausomybių reabilitacijos centras Lietuvoje, kuriame gydosi žmonės turintys priklausomybę narkotikams, alkoholiui ir vaistams. Tričiūnų kaimą. Tričiūnai taip pat kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, tik 4 km į pietus nuo
į rytus nuo kaimo eina siena su Baltarusija. Pravažiuojame nedidelį Smelių kaimą. Smeliai taip pat kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, 6 km nuo Kačergiškės. 20 amžiaus pradžioje įėjo į Novo Aleksandrovsko apskritį, o tarpukariu kaimas buvo užimtas Lenkijos. Važiuojame Kačergiškę. Kačergiškė vėlgi kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, tačiau yra šalia pagrindinio kelio Ignalina Didžiasalis ir tik 6 km į rytus nuo Mikalavo. Čia yra Švento Jono Krikštytojo bažnyčia, pastatyta 1993 metais, o rytiniu kaimo pakraščiu teka upė Disna. Tradicijas nelaužame ir einame apžiūrėti bažnyčios. 1748 metais pastatyta koplyčia, vėliau jį perstatyta, o medinė koplyčia po Antrojo pasaulinio karo buvo nenaudojama ir apie 1987 metus sudegė. Ir būtent jos vietoje 1993 metais pastatyta dabartinė bažnyčia, kurią ir matome. Pravažiuojame ir dar vieną kaimą, kitą kaimą, tai Dietkauščyzna. Iš tikrųjų net sunku ištarti pavadinimą. Tai taip pat kaimas Ignalinos rajono savivaldybės rytuose, 8 km į vakarus nuo Tverečiaus, visai netoli Lietuvos ir Baltarusijos valstybinės sienos. Reikia pasakyti, kad Lenkų okupacijos metais, 1921-1926 metais, čia veikė lietuviška mokykla. Už 1 km į šiaurę teka Dysnos upė. Užsukome į Tverečių. Tai nedidelis miestelis Ignalinos rajono savivaldybėje, maždaug 33 km į rytus nuo Ignalinos. Ir vėlgi šalia Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija. Reikia pasakyti, kad būtent valstybinė siena eina Dysnos upe. Pro Tverečių eina kelias Ignalina Didžiasalis, taip pat atsišakoja keliai į Adutiškį ir Vidžius. Čia taip pat yra sienos perėjimo punktas, kuris dabartiniu metu neveikia. Apžiūrime bažnyčią. Ji yra tik 1 km nuo Lietuvos ir Baltarusijos valstybės sienos. Bažnyčia neogotikinė, stačiakampio plano, dvibokštė, ir kaip matome išties didelė, tikrai įspūdinga bažnyčia. Istorija bažnyčios pakankamai sudėtinga. Galima paminėti, kad 1501 metais buvo pastatyta medinė bažnyčia. O dabartinė bažnyčia, kurią matome, pastatyta 1906 metais. Įdomu pasakyti, kad bažnyčios šventoriuje auga vadinamasis Tverečiaus ąžuolas. Tai yra valstybės saugomas gamtos paveldo objektas, turintis gamtos paminklo statusą. Tai yra paprastasis ąžuolas. Ir jo kamieno apimtis yra beveik 7 metrai, o aukštis net 27 metrai. Istorinėse šaltiniuose Tverečius paminėtas 1501 metais. Į šiaurės vakarus nuo miestelio yra 9-12 amžiaus Tverečiaus pilkapynas.
Taip pat reikia pasakyti, kad 20-ame amžiuje tarpukariu Tverečių buvo okupavusi Lenkija. Čia veikė įvairios draugijos, taip pat lietuviškas knyginėlis. Vėliau sovietai trumpam perdavė šį miestelį Baltarusijai, o nuo 1940 metų vėl priklausė Lietuvai. Kaip matome, itin sudėtinga miestelio istorija. Pagaliau atvažiuojame į Didžiasalį. Tai tikrai įdomi, ir kažkuria prasme keista Lietuvos vieta. Tai kaimas taip pat Ignalinos rajono savivaldybėje, 5 km į rytus nuo Tverečiaus prie kelio Ignalina Didžiasalis. Visiškai netoli taip pat Lietuvos sienos su Baltarusija. Gyvenvietė yra įsikūrusi tarp Dysnos ir Birvėtos upių. Visai netoli yra Agarinio ir Dumblio ežerai, taip pat yra Žvyro telkinys. 1975–1992 metais Didžiasalyje veikė statybinių medžiagų kombinatas. Tuo metu kaimas tikrai sparčiai augo. Buvo nutiestas geležinkelis, įrengta geležinkelio stotis. O uždarius kombinatą dauguma gyventojų neteko pagrindinės darbovietės ir be abejo pajamų šaltinio. Ir tai sukėlė tikrai didelės socialinės ir ekonominės problemas. Pavyzdžiui, 2007 metais net 2 daugiabučiai buvo visiškai negyvenami, taip pat buvo daug negyvenamų butų. Ir šiandien matome taip pat panašų vaizdą. Lietuvos Černobylis, zombių miestas, Dievo tiesiog pamirštas kraštas. Tokie ir panašus epitetai šalia Baltarusijos pasienyje įsikūrusio Didžiasalio gyventojams tikrai neretai buvo pasakomi ir dar šiandien pasakomi. Bet reikia paminėti, kad miestelis tikrai gerėja, tvarkosi, gražėja, ir stengiasi atsikratyti šių nepagristų etikečių. Taip pat reikia paminėti, kad miestelyje yra Ryto gimnazija, būtent tai dieninė bendrojo ugdymo mokykla Didžiasalyje, kuri vykdo pradinio, pagrindinio, vidurinio ir papildomojo ugdymo programas. Be to reikia paminėti, kad 2016 metais buvo skirta papildomų lėšų viešosiams erdvėms atnaujinti. Ir miestelyje pertvarkyti šaligatviai, gatvės, įrengtos vaikų žaidimo aikštelės, renovuota mokykla ir darželis. Pasiekime dar vieną itin įdomų kaimą, būtent Vosiūnus. Vosiūnai yra taip pat kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, ir prie pat Lietuvos ir Baltarusijos valstybinės sienos. Taip, štai pagaliau esame Vosiūnuose, Vosiūnų kaime, labai nedidelis Lietuvos kaimas ir tai įdomu, tai esame prie bažnyčios ir pats įdomiausias faktas, kad tai yra ryčiausias. Kartu su Rimaldiškių kaimu yra ryčiausia Lietuvos vieta ir štai čia prie bažnyčios yra parašyta. Tai yra bažnyčia, virš kurios saulė pateka anksčiausiai Lietuvoje. Iš tikrųjų labai įdomus dalykas. Ir maždaug už 200 metrų kitoje bažnyčios pusėje
čia jau yra Baltarusijos, Lietuvos ir Baltarusijos valstybinė siena. Na ir važiuodami matėme koncertiną, siena yra aptverta, tveriama, saugoma. Na, iš tikrųjų įdomi vieta, apžiūrėsime bažnyčią ir keliausime jau vėl toliau, grįžime link Didžiasalio ir nuo Didžiasalio važiuosime į Adutiškį. Apžiūrime bažnyčią, ji išties neįprastų proporcijų, bazilikinė, žema, plati, su bokšteliu ant apsidės. Na, vidus yra 3 navų, o šventoriaus tvora, kaip matome, yra iš metalinio tinklo. Dabartinė bažnyčia pastatyta 1921 metais. Na, bažnyčioje, kaip ir visame kaime, buvo stipri Lenkijos įtaka, Lenkų įtaka. Pavyzdžiui, kunigas Baltazaras Budreckas 1937 metais buvo nubaustas 1 mėnesį kalėti už tai, kad rašydamas metrikus lietuviškų pavardžių nevertė į lenkišką formą. Na štai ir privažiuojame už Vasiūnų kaimo, iš karto apie 50 metrų yra siena ir yra koncertinos juosta, matome, taip kad kelio pabaiga ryčiausiame Lietuvos taške. Nuo Didžiasalio ir pasukame į kairę, važiuojame link Adutiškio. Pravažiuojame Guntauninkus, tai yra kaimas taip pat Ignalinos rajono savivaldybėje, prie Svilos upės ir jos intako Audenėlis. Na, o toliau rytuose yra gana dideli Adutiškio miškai. Pro kaimą eina kelias Adutiškis, Jekeliai, Tverečius, Vidžiai. Na ir kaimas yra išlaikęs tradicinį rytų Aukštaitijos užstatymą ir architektūrą. Užsukame į Gudelių kaimą, tai yra kaimas Švenčionių rajone. Na ir čia norime apžiūrėti Gudelių kaimo koplytėlę. Būtent koplytėlė yra Gudelių kapinėse, apie 2 km nuo Ignalinos rajono ribos. Na, koplytėlė pastatyta Švenčionių apylinkėse kovojusiems 1863 metų sukilimo dalyviams atminti. Na, visas koplytėlės aukštis yra apie 4,30 m, stogo forma keturšlaitė su metalinio kryžiaus viršūnė. Na, koplytėlė taip pat turi lauko akmenų pamatą ir akmenų bei plytų mūro sienas. Dar vieną miestelį, būtent Adutiškį. Adutiškis yra miestelis jau Švenčionių rajono savivaldybėje, 28 km į rytus nuo Švenčionių, prie kelio Švenčionis Pastovis. Na ir kaip taisyklė, prie pat Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija. Na, keletas istorinių faktų. Adutiškio dvaras minimas nuo 14 amžiaus. Nuo 1526 metų dvarą valdė Jonušas Radvila. Vėliau buvo Kiškų dvaro centras. 1526 metais taip pat suteikta privilegija rengti turgus ir laikyti smuklę. 1608 metais atiteko Vilniaus vyskupijos kapitulai, na, o pats Adutiškis pirmą kartą paminėtas 1501 metais Lietuvos metrikoje ir 1608 metais pastatyta Adutiškio bažnyčia. Einame apžiūrėti bažnyčios. Na, miestelyje yra Švenčiausios mergelės Marijos Škaplierinės bažnyčia. Pamaldas čia laikomas lietuvių ir lenkų kalbomis.
Kaip matome, bažnyčia yra gana didelė, ji yra istoristinė, stačiakampio plano, bazilikinė, na ir taip pat dvibokštė. Taip pat kas valandą čia skamba bažnyčios varpai. Na, taip pat užsukome ir aplankome Lietuvos partizanų kapinės, kurios taip pat yra šiame miestelyje. Na, galima taip pat pasakyti, kad Dūtiškis išsidėstęs ant kalvų prie Kamojos upės vingių, šlaitai Ragovoti. Na ir netoli miestelio yra pats šiaurryčiausias, na, tuo pačiu ir atkampiausias rajono pakraštys Antanų giria, kuri, na, pasiekia toli į Baltarusiją ir taip pat susijungia su Polocko lygumos giriomis, siekiančiamis Dauguvą. Na, Dūtiškis ribojasi su Baltarusijos Krukių kaimeliu, na ir šioje vietoje unikali Lietuvos-Baltarusijos siena eina būtent geležinkeliu Lentupis Pastovis. Na ir dar kartą mums pavyksta tikrai arti privažiuoti prie valstybinės sienos. Na, taip pat įdomu paminėti, kad atkūrus Lietuvos nepriklausomybę buvo kilęs konfliktas su Baltarusija dėl Dūtiškio geležinkelio stoties. Na, dabartiniu metu siena su Baltarusija eina pietiniu miestelio pakraščiu, o geležinkelio liniją skiria dvi valstybės. Pasiekėme Švenčionių miestą ir tai yra paskutinis taškas mūsų šios dienos maršrute. Na, Švenčionys yra miestas rytų Lietuvoje, Vilniaus apskrityje, 84 km į šiaurės rytus nuo Vilniaus, apie 5,5 km nuo Lietuvos pasienio su Baltarusija ir tai yra Švenčionių rajono savivaldybės centras. Miesto vardo kilmė yra neaiški, galima būtų manyti, kad jis kilęs nuo ežero Šventas vardo, na, arba galimai kilęs nuo miestelio gyventojų sugalvoto pavadinimo Šventėnai. Na, yra ir daugiau įvairių versijų, aiškios konkrečios versijos nėra. Švenčionių kraštas nuo seno buvo Nalšios žemės širdis. 13 amžiuje metraščiuose minima istorinė aukštaičių genties žemė Nalšė, kuri kartu su kitomis aukštaičių genties žemėmis sudarė Lietuvos kunigaikštystę, kuri buvo dabartinės Lietuvos užuomazga. Na, einame aplankyti bažnyčios, Švenčionių visų šventųjų bažnyčią, kuri yra šiame mieste.
Na ir pamaldos laikomos lietuvių ir lenkų kalbomis. Naujos mūrinės bažnyčios projektas buvo parengtas 1885 metais, tačiau statybos leidimas buvo suteiktas tik po kelerių metų. Na, o dabartinės formos bažnyčia pastatyta XIX amžiaus pabaigoje ir ją 1899 metais pašventino tuometis Vilniaus ordinaras vyskupas Stefanas Aleksandras Zvėrovičius. Na, bažnyčios teritoriją juosia kaltinė tvora ant žemos akmeninės sienos. Pati bažnyčia yra trinavė su trišalė uždara presbiterija, dvibokštė. Jos planas atitinka romaninės bazilikos su dominuojančia nava struktūrą. Na, einame pasivaikščioti po miesto parką. Būtent miesto centre yra nedidelis parkas, renovuotas, gana gražiai sutvarkytas. Nuo 2004 metų parką puošia fontanas. Na, reikia pasakyti, kad anksčiau miesto parke buvo turgavietė. Na, 2023 metų duomenimis mieste gyveno 4480 gyventojų. Miestas, kaip suprantame, nėra didelis. Taip, taigi atvykome į Švenčionis, pagaliau pasiekėme Švenčionis, tai yra tolimiausias mūsų šios dienos maršruto taškas. Vykome nuo Visagino į Švenčionis, aplankėme Didžiasalį, Vosiūnus būtent pasiekėme kaip tolimiausią rytuose nutolusi tašką. Na, ir taip pat pravažiavome pro Adutiškį, apžiūrėjome Adutiškį ir dabar esame Švenčionyse. Na ir bandysime apžiūrėti Švenčionis, kiek tai įmanoma išsamiau. Švenčionis yra maždaug 85 km nuo Vilniaus. Na ir čia į kitą pusę yra maždaug 5,5 km, jau vėlgi yra Baltarusijos siena, bandysime nuvažiuoti iki sienos punkto. Na ir taip pat apžiūrėsime kitus įdomius objektus ir šiuo metu bandome pasimatuoti sparnus. Labai įdomus dalykas, kad Švenčionyse galima pasimatuoti sparnus. Tikrai kiekvienas gali tą padaryti. Visai puiki vieta miesto centre, miesto aikštėje. Taigi, esant progai, būtinai reikia aplankyti Švenčionis. Na, dar keletas istorinių faktų. Na, rašytiniai šaltiniai bei tyrinėtojų prielaidos leidžia manyti, kad Švenčionis įsikūrė 13–14 amžiuje. Na ir šis kraštas 13 amžiuje priklausė Nalšios žemė, kaip jau minėjome. Na ir žymiausiais Nalšios kunigaikštystės valdovais buvo kunigaikščiai Daumantas ir Polocko kunigaikščio Tautvilos sūnus kunigaikštis Konstantinas. Na, o vėlesniais laikais Nalšios žemė buvo padovanota Livonijos ordinui. Bandome dar kartą privažiuoti prie sienos perėjimo punkto, kaip jau minėjome, tik tai už kelių kilometrų nuo miesto jau yra valstybinė Lietuvos ir Baltarusijos siena. Na ir atrodo, kad punktas šiuo metu yra uždaryti. Dar šiek tiek istorinių momentų. Įdomu pasakyti, kad Vytauto didžiojo laikais Švenčionyse buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Švenčionių dvaras. 15 amžiuje čia mieste ir jo apylinkėse Vytautas įkurdino totorius, kurių palikuonys buvo sumanūs amatininkai. Na ir todėl miestas buvo vienas iš viduramžio amatų centrų. 1414 metais Vytautas pastatė Švenčionių bažnyčią. Na, o 1486 metais Švenčionis jau vadinami miesteliu. Na, 16 amžiuje gana sparčiai vystėsi amatai, buvo audimų, pakinktų, odos dirbtuvės. Einame apžiūrėti cerkvės, tai yra Švenčiausios Trejybės cerkvė, būtent kuri yra miesto centre. Na ir tai yra regioninės reikšmės architektūros paminklas.
Na, architektūriškai čia panaudoti senosios Rusijos ir Bizantijos architektūros elementai. Cerkvėje centrinė dalis su varpine yra apjungta į vientisą statinį. Centrinė dalis yra graikiškojo kryžiaus plano su apside rytinėje cerkvės dalyje. Na, virš centrinės dalies yra didysis kupolas, kuris vaizduoja dangiškąją sferą, o žemiau jį supa 4 mažesni puskupoliai. Prie centrinės cerkvės dalies yra varpinė su kupolu, šiek tiek mažesnių už centrinį kupolą. Na, o vakarinėje dalyje yra įrengtas arkinis įėjimas su nedideliu kupolu, į kurį veda 3 arkiniai įėjimai. Viso miesto per trumpą laiką neįmanoma apžiūrėti, tam tikrai reikia daugiau laiko, tačiau būtinai reikia paminėti Švenčionių vaistažolių fabriką. Na ir tai yra viena seniausių vaistažolių gamyklų Baltijos šalyse ir Europoje, dirbanti ir puoselėjanti tradicijas daugiau nei 138 metus. Na ir šiandien įmonės gamyboje naudojamos naujausios technologijos bei laboratorinė įranga. Na ir Švenčionių vaistažolės siūlo tikrai platų vaistažolių arbatų bei arbatos mišinių asortimentą, arbatos pakavimo paslaugas, sutartinę gamybą ir privačių prekės ženklų produktų gamybą. Keletą žodžių apie rajoną. Švenčionių rajono teritorija tęsiasi šiaurės rytų Lietuvos pasieniu su Baltarusija, tai yra nuo Adutiškio miškų šiaurės rytinėme kampe iki Neries kilpų pietvakariuose. Šiaurinėme pakraštyje yra kaimyniniai Ignalinos ir Utenos rajonai, o vakaruose Molėtų, pietvakariuose Vilniaus. Na, rajono plotas 1692 kvadratiniai kilometrai. Na ir didesnieji miestai yra Švenčionys, Švenčionėliai ir Pabradė. Taigi, šios dienos kelionę baigiame ir iki kitų kartų.